Socialdemokratas Zigmantas Balčytis ketina atsisakyti europarlamentaro mandato. Jo vietą Briuselyje turėtų užimti Gediminas Kirkilas, o į Seimą gali grįžti Bronius Bradauskas. Zigmantas Balčytis nutarė daryti tarptautinę karjerą. Jis sako, sulaukęs pasiūlymo tapti kuriamos valdybos nariu. Institucija vertintų tarptautinių reitingų agentūrų rekomendacijas šalims. Dirbti tektų ir Europoje, ir Jungtinėse valstijose. Pirmasis valdybos posėdis planuojamas kovo pabaigoje. Tad mandato socialdemokratas atsisakys nuo balandžio. Vietoj Balčyčio į Europos parlamentą pagal socialdemokratų partijos kandidatų sąrašą turėtų išvykti dabartinis Seimo vicepirmininkas Gediminas Kirkilas, o jo vietą Seime užimtų Bronius Bradauskas. Tiesa, jis pats dar nežino, kaip elgsis. Bradauskas sako, dabar gyvenantis gerai, o darbo Seime sukeliamas stresas jam nereikalingas. Tai tiesiog yra visiškai kito pobūdžio darbas. Aišku, Europos parlamentas irgi taip pat yra įdomus labai darbas, tačiau šitas pasiūlymas tai yra man gyvenime iššūkis ir aš jį esu nusiteikęs priimti. Tai nuo politikos jau nutolsite, kaip suprantu? Vis vien aš išlieku mūsų socialdemokratų partijos nariu, tikiuosi, kad ir toliau aš būsiu reikalingas ir būsiu aktyvus ir tikrai manau, kad irgi taip pat turėsiu tam tikrą įtaką ir mūsų partijos ateityje veiklą. Jeigu aš jau tada dalyvau rinkimuose, reiškia, esu nusiteikęs eiti Europos parlamentą, bet yra ir visokios šeiminės aplinkybės, pasitasiu su šeimine ir priimsiu sprendimą. Bet, kaip suprantu, dabar bent jau kol kas linkstate. Taip, tai aš sakau, jeigu aš dalyvau rinkimuose, reiškia, aš buvau nusiteikęs dalyvauti ir ruošiausi tam ir aš manau, kad tikrai nebūsiu prasčiausiai pasiruošęs politikas Europos parlamentui. Man tai geriau būti dabar, čia, prie ežero. Kodėl? Laisvas žmogus, nu tai ką. Jo. Tai nenorite į Seimą? Pakol kas ne. Bet iš tiesų, ponas Broniau, kodėl, tiek Seime prabuvot, viską žinot, patyręs žmogus? Tame reikalas. Aš patyręs tame reikalas, kad esu buvęs ir beveik sugadinęs nervus. Tai dabar per pusę metų reabilitavausi jau šiek tiek. Tai nesinori vėl jų gadinti, tai vienas dalykas. Bet niekada nesakyk gyvenime, niekada.